Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Šioje dainoje panaudotas kapo ir akordai C, A, M, D, M, akordas F ir E, M. Šitoje dainoje panaudosime ritmą, kas dar nežiūrėt, galite pasižiūrėti prieš tai buvusį video vakarykštės dienos. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Žvelk į nerimą dienos, ar nori išvaduoti ją nuo kančios sunkios. Kas čia verkė lietumi, kodėl kvepėt nustojo vėl pievos medumi. Thank you.